pradžių jūsų bendros mintis apie rungtynes? Nu, neramu buvo, aišku, prieš rungtynes, žinot, kiek čia mes kamuolių. Laimėjom šiandien kamuolius, nes Norbertas Giga gavo ten traumą, treniruotės metu pasitempė raumenį, tai likom su Julium vienu nominaliu ir tam Juliu nebuvo patys geriausi laikai, kaip sakant, prieš tai tikrai nebuvo jis toks neįgavęs tos geros dar formos, sakyčiau, taip tikrai dar jam reikia. Ir žygį penktų, tokia varinė situacija, sakykime, ir būtent prieš tokią komandą, kur na, jie turi priekinę liniją, jie turi didelių žmonių. Ir Pekovičius, ir Dimša patirtis, ir Jomantas, ir tas pats Maklinas, tai tikrai buvo, taip, sakykime, prieš rungtynės neramu, kad jie mūsų tenai neuž... Mes, aišku, ten darėm tokias korekcijas, kalbėjom apie tai, kaip ten, kaip neduot kamulio priimti ir visa kita, bet susitvarkėm iš tikro smagu, aišku, smagu žiūliu buvo, kad pagaliau jisai vyras, kaip nežinau, vyras, kaip Halkas koks, tai pagaliau jis davė mums naudą, nu, 4, net 5 netgi, puolime kamulius pasiėmė, 2 taškus nepramėtė, tai mes to tikėjomėms visą sezoną iš jo, tai jisai sužaidė, sakykime, pirmas rungtynės. Nu, matyti, jisai toks kaip ir lėtesnis, jis užsikūrė ilgiau, tai pirmo rato pabaigoje jis pagaliau sužaidė vienas mums rungtynės, tokias, kokių mums reikia iš jo pusės. Tai smagu aišku, žygis puikiai atrodė to tam, kaip čia, stretch five, kaip pavadinto, lengvų penktų numerių, tai jisai puikius dalykus darė tikrai, nu, vieną kartą nutruko, nu, jam reikia nutrūkti. Žygis, jeigu nenutrunka, skučias, jeigu per rungtynės, jis turi sudurniuoti, jam matyti reiks vieną kartą leisti tokį dalyką ten, kur tai ten perdavimą, kaip davė kažkur, tai tenai, nu, vat, jam matyti to reikia. Tai šiaip irgi solidžias rungtynės sužaidė. Taip, galbūt ten šiandieną nebuvo rungtynės Dariaus, Runkausko, bet tai smagu dėl to, kad mes tokia formuojamėms komandą. Nes tempė kitas, taip, galbūt jos uždarė, gal ne jų diena, tas čia ir metikai, gal ne jų tas feelingas, ne, jausmo neturėjo, sakykime, rankytėse tokio gero, bet išėjo kiti ir puikų darbą atidirbo. Na, gal gynyba buvo mūsų, pirmojo pusėje buvo prasta gynyba. Taip, reikėjo man ten pasidraskyti dabar toj rūbiniai visą kitą, bet Hebra labai gerai įsiklausė, suprato, antroji pusė mes, nu, taip, tikrai, žymiai solidžiau gynėmėms, naudojom baudų, taktiką, protingai, ko nebuvo pirmoji pusė ir manau, perlaužėm rungtynės, tik tai su gynyba. Būtent po ilgosios pertraukos perlaužėt rungtynės, ar tai aikštės gynyba buvo ta esminė korekcija pakeitusi rungtynių eigą? Ne, daugiau vis dėl to, tai mes ten gal aikštės tos net ir nenaudojom, ten gal vieną kartelį, bet esminis dalykas, kad buvo vis dėl to, sakau, tas agresyvumas ant kamulio ir šalia kitų žmonių, žinom, kur rizikuojam, nuo ko rizikuojam, ką darom, mes tą puikiai įvykdėm. Aišku, gal pirmoji pusėje mums nepavyko irgi toks, mes rizikavom nuo to buvio, kaip pavyzdys, nu, čia jau, nežinau, nu, viską, rizikuoja nuo Janavičiaus, visi rizikuoja, niekam jis neįmeta, bet tu ten įventusiu įmeta. Buvis su ten 15% tritaškių lakso šiandien, viską sumetė, viską, vidutinius 100% ir tritaškius. Ir nueinam ir į bažnyčią, liepiu ir asistentam, ir jie nuėjo, ir viską, nu vis tiek mums ten kažkas dar ne ten gal jie eina, gal jie prieš bažnyčią dar užeina, kur į kabakėlį kokį. Tai va, tai ir gaunam. Jomantas vėl 5-3, nu, šaunuolis Joma, aišku, čia dabar jau viskas kaip snaiperį dengsim. Tai va, tie dalykai erzina. Pirmoji pusėje taip, rizikavom, sakau, gavom 10 taškų, tai dėl to ne, galbūt ir nebuvo paprasta mum, taip kažkaip vis čia rizikuojam ir gaunam. Tai va, antroji pusėje baigiam tas rizikas, pradėjom gintis normaliai, agresyviai, sakau, tas pražangas išnaudoti, jeigu tave pramušo, ta bonusinės situacijas, visi čia jau žino, Eurolygą klauso, pasakojo treneriai, kaip ten turi būti, tai va, mes lygiai taip pat dirbam, neką blogiau, neką kitaip, tai va, tai gavosi ir tiesiog susitvarkim. Be abejo, smagu, kad tie tritaškai įkryto, nes mes pirmoji pusėje nu, meti laisvas, meta Marius Runkauskas, laisvas 2 kartus, nu, neįmeta, nu, va, taip ir keista, ten Šenonas laisvas, ten, arba, jie, aišku, rizikuoja, jie eina apačią, ten, sakykime, 2-2, jie eina apačią, ten Vytas laisvas, tiesiog laisvi metimai, nu, va, nepataikim. Antroji pusėje
Nu, taip negali būti, kad komanda, jeigu mes dirbam, darbuojamėms treniruotėje ir kad jie ten rizikuojant visų, duoda mum mesti, o mes nepataikysim. Nu, ateina laikas, kada pataikom. Tai mes antroje pusėje, aišku, kaip čia, tą ritmą pagavom bendrą. Gerai giniesi, toks karštas esi, gauni polime laisvą situaciją, tu pataikai. Nu ir viskas. Tai čia ir nuo to krepšinis ir susideda, kaip sako, užsivedi savo varikliuką vidinį. Radzevičius peros prieš 2 savaites dar buvo pataikęs gal ketvirtadalį savo tritaškių, dabar vos net 2 iš eilės taip karjeros rungtynės, irgi tritaškiai šiandien vienur kitur net ir dengiami. Manot, kad čia dabar tokia, kaip jis iššovė, ar jis gali žaisti tokiu lygiu nuolatos pastoviai? Jeigu tai būtų iššovimas, jis praeitus metus atsiminkit, jisai pateko su geriausiu procentu tritaškių metimų į snaiperio konkursą. Tai jisai gali pataikyti, ten koreguojam, ten metimą, jisai labai klauso gerai, jis labai gerai dirba ir tikrai čia nėra iššovimas. Tiesiog, nu, beldžiamės į galvą jam, beldžiu ir aš į galvą, klausi, gavai ir liek į tą pusę, tavo puikus metimas. Toks vis pabejojimas, o jis labai puikiai, nu, prasiveržė, lipa ant to krepšio, nu, geras arklys tikrai. Bet, nu, jam vis, va, ten kažkuris dar kažką čia tokias situacijas paspręsdavo savaip vis dar gal ten. Taip čia, nacionalinės lygos likučiai tokie būdavo, tos nuosėdos kavos. Tai va, tai jis baigė tuos bairius, dabar paskutinės tas 2 rungtynės gauna, jeigu laisvas lieja, jeigu ne laisvas, biškiai arčiau muši. Nu, krepšinis paprastas, kai tą ritmą sugaudai savi, kai supranti, tai jisai tą tiesiog daro ir jam tas dalykas natūraliai gaunas. Jį sustabdyti, nu, nepaprastai yra, nes tikrai stiprus vyriokas, stiprus. Tai va, tai dėl jo irgi smagu, o net nebejoju, kad jis statęs žaidimą. Nežinau, ar girdėjot, bet Karaliaus Mindaugo turėjai 4 metus iš eilės su Rytu pakliuvot. Su Rytu, vėl Rytas. Ech, tu šiktu, ech, tu savo, kai sako. Rytas, vėl Dainius Adomaitis bičiulis lupsinams. Ne, nu tai ką aš galiu pasakyti čia. Žalgiris gavo Šiaulius 3 metus iš eilės. Žalgiris Šiaulius gavo, nu malačiai. Sireika irgi džiaugsmo mažai. Nu jo. Ten gal kažkas, nežinau, jeigu tai vienodai, tai kažkaip tai reikia gal oficialiai čia Utenoj traukimą, toks pasiūlymas lygiai kitais metais. Utenos arenoje per didžiąją pertrauką traukime burtus, nes jau užkniso žaisti su to rytu. Ne, šiaip neįdomu jau, atsibodo. Ne dėl to, kad ten... Tai va, bet, nu jo, ką, gavom, tai gavom. Teks kautis, kausimėms. Tai treneri, jūsų mintės apie šios rungtynės? Tai, man atrodo, visos mintys jau yra parodytos varžybų eigoje, bet kai pralošiu varžybas, tai aišku, viskas aišku, kad viena komanda stipresnė, kita silpnesnė ir šiandien Juventus komanda tikrai pranoko 3-4 kelnimus visą galvą. Prasidėjo viskas nuo to, kad pradėjome klysti, nebeimesti, gynyboje, aišku, visada, kada padarai tokias klaidas, atsiranda daugiau spragų ir visas tas spragas Juventus išnaudojo tam, kad atsiplėštų ir paskiau išlaikytų žaidimą savo vadžiuose. Aš manau, kad ieškodamas sąstato, kuris ar žaidėjo, kuris galėtų įmesti, padariau klaidų, gal per ilgai vienus išlaikiau, kitus išleidau tam, kad išbandyti, ir, bet niekas nepasiteisino. Tai galima sakyti, kad žaidžiant ir darant 20 klaidų, nesiginant vienas prieš vieną, nu, sunku labai varžybas laimėti. Jūs pradėjot rungtynės labai aukštų 5, lyg ir 4 krepšininkai, bent 2 metrų ūgio ir aukštesni. Ir vis tiek atrodė, nuo pat pradžių varžovai laimėjo kovo po lenta, taip pat Jucikas dominavo baudos aikštelėje. Ar tikslas to 5 buvo dominuoti po krepšiu ir kas nepasisekė toje vietoje? Ne, tai mums paprašiau lengviau gynyboje žaisti yra. O polime turėjome taip pat truputį kitaip žaisti, bet pradžioje viskas gavosi su polimu. Mes paleidom per daug gynyboje, bet prasidėjo viskas 3 kelny, kada mes nustojom gintis vienas prieš vieną ir padarėm daug klaidų. Sekančios varžybos vis dėlto bus už 3 dienų, už 4 dienų. Aš manau, reikia per daug nepergyventi, per daug nestresuoti
bandyti įsiaiškinti, ką mes šiandien tikrai, kur klydome ir žaisti savo žaidimą, ką mes galime tai šiuo momentu.